Kasgi ta homofonija? Tai būtų tam tikras muzikos faktūros tipas, kuomet vienas balsas yra vedantis, kiti balsai pritariantis. Manoma, kad homofonija susiformavo Europoje apie 18 amžiaus antrąją pusę. Čia turima galvoje profesionalų į meną. Tačiau ir tam tikrų kraštų etninėse tradicijose irgi jau atsiranda kažkokių tai to dainavimo su pritarimu apraiškų. Homofonija dažniausiai yra įvairiose tradicijose apibūdinama kaip priešprieša iki tol buvusiam senesniam daugiabalsiškumo tipui. Homofonija daugelio tyrinėtojų yra apibrėžiama kaip vėlyvasis daugiabalsiškumas. Tai jeigu sutartines mes laikytumėm ankstyvuoju daugiabalsiškumu, tai dainavimą vienam balsui vedant, o kitiems pritariant arba liaudiškai dažniausiai sakoma turavojant ir laikytumėm homofoniją. Dzūkija laikoma monofonijos kraštu, bet tai nereiškia, kad nėra čia daugiabalsumo. Daugiabalsumas yra tik tai pripažįstama, kad jis yra naujesnės kilmės negu, tarkim, žemaičių. Bet šiaip ar taip, dabar mes turime stiprią daugiabalsumo tradiciją Dzūkijoje ir netgi galima kalbėti apie tam tikrus jos variantus. Aišku, kuo dabar šis kraštas savo homofoniją žodžiu skiriasi nuo kitų. Na, pirmiausiai, kad čia yra minorinio atspalvio melodijų irgi ir ypatingų kadencijų, kada ne taip kaip Aukštaitijoje melodija baigėsi 3 laipsniu, čia dažnai gali baigtis 1 laipsniu ir tada tie balsai sueina į vieną, į unisoną. Oi tu sakalėlė, tu aukštai lakioji, ne bet kokias naujienėlas vargdienėms nešioji. Taigi prisiminkite, kad Dzūkija garsi savo vienbalsumu, bet taip pat ir daugiabalsumu, tiksliau čia pasakius dvibalsumu, bet nebijokite su tuo dvibalsumu elgtis laisvai, neužfiksuoti vienos antro balso linijos kaip pastovios tik tai taip ir tik tai ne kitaip. Ypač turiu galvoje nedidelę žmonių grupę, nes tada tas mirgėjimas, ta tokia balsokaita, žodžiu, tas varijavimas antro balso, jis kaip tik suteikia tai muzikai tokio neįprastumo, gyvumo, egzotiškumo gal kažkuria prasme. Ir tai liudija taip pat jūsų profesionalumą, nes jeigu jūs sugebate pateikti heterofoniją laisvai, aš kalbu ir apie pirmą, ir apie antrą balsą, kuri netrodo dirbtina, na tai vadinasi, jūs jau kažką sugebate. Tikriausiai Suvalkija būtų tokia pirmaujanti įvairių balsų naudojimo ir visokių naujovių taikymų. Nusižiūrėtų gal net nuo chorų, nuo bažnytinio giedojimo. Taigi čia mes galime rasti ir jau tikrai tikrą tribalsumą, kur galima fiksuoti, kad tai yra tikrai trečias balsas. Yra pirmas, antras ir trečias balsas. Jie yra jau stabilus, būtent tokie. Na, tai nereiškia, kad jie negali varijuoti dar kažkiek. Jeigu yra dainuojamas trigarsis, 3 balsai - aukštas, vidurinis, žemas. Pavyzdžiui, tas vidurinis balselis, jis nebūtinai ta viena natelė turi būti. Galbūt koks nors vingelis tenai atsirasti. Ta prasme, tas fiksavimas balsų nereiškia jokių būdų, kad jie tik tai tokie ir tik tai taip. Visi balsai, visi 3 balsai gali varijuoti šiek tiek, na, bet gal ne tiek, kiek toje dzūkiškoje heterofonijoje. Užteka, teka šviesi saulelį, oi čiūta, čiūta žalia rūtelį, oi čiūta, čiūta žalia rūtelį. Žiūrėkite, dabar čia antras balsas būtų. Oi teka, teka šviesi saulelė, oi čiūta, čiūta
oi teka šviesi saulelė, bet jų gali būti ir oi teka šviesi saulelė, oi čiūta žalia rūtelė. Gali būti daugiau puošmenų tokių. Tas apatinis balsas irgi bus. Užteka šviesi saulelė, oi čiūta žalia rūtelė, oi čiūta žalia rūtelė. Bet čia tik tai schema, vėl gali būti. Užteka šviesi saulelė, oi čiūta žalia rūtelė, oi čiūta žalia rūtelė. Taigi gali šiek tiek varijuoti, bet čia jau bus antro balso versijos, trečio balso versijos. Čia jau tas trečias balsas kaip ir skiriasi, bet jis dar gali turėti savo nukrypimus. Dar atkreipčiau dėmesį, kad nesibodėkite ir tų gražių pavyzdžių, tokių gal net autorinių, tam tikrų grupių, kai prideda visai tokį egzotišką balsą, trečią, kuris jau skamba gal ir nebetradiciškai taip. Kaip Punsko etnografinio ansamblio daina. Na, dabar antras balsas atrodo labai paprastai čia būtų. Guli belai skraido, šaltas vėjelis jau nebetoli, šalts rudenėlis jau nebetoli, šalts rudenėlis. Čia labai paprasta, gali būti vėl versijos kelios, kur yra tas trigarsis, ne? Jau nebetoli, šalts rudenėlis, arba šalts rudenėlis, gali būti ir taip, ir taip. Bet čia dėmesio dar atsiranda egzotiškas trečias balsas. Guli belai skraido, šaltas vėjelis jau nebetoli, šalts rudenėlis jau nebetoli, šalts rudenėlis. Ant dviejų garsų faktiškai visą laiką stovi. Šiek tiek nueina tik tai vietomis. Tokių pavyzdžių irgi nevenkite, jie kartais atrodys keistai, bet tuo paįvairinsite savo muzikinę kalbą ir programą. Taigi atkreipkite dėmesį visą laiką, kiek yra balsų. Aišku, įrašai jų gali būti mažiau, ta prasme, jeigu yra du žmonės. Bet galbūt ten net trečias balsas. Atkreipkite dėmesį, tiesiog paklausykite tos dainos nuo pradžios iki pabaigos. Jeigu turite natas, atkreipkite dėmesį, kokie variantai yra. Galbūt tie balsai kitose posmuose kažkaip tai varijuoja kitaip. Pakinta, aišku, čia neturiu galvoje to, kad reikėtų nukopijuoti viską, reikėtų tik pažiūrėti, kokios galimybės yra to varijavimo, netgi tuo atveju, jeigu 3 yra balsai. Atkreipkite dėmesį dar į egzotiškus visokius atvejus, kai yra pridedamas balsas, kuris galbūt neatitinka mūsų įsivaizduojamų normų, bet yra labai įdomus. Tas kitas balsas, tas trečias ar kažkoks tai balsas gali būti ir nelabai stipriai girdimas kartais. Čia kalbant apie bendrai įvairius dialektus muzikinius, galite rasti tokiu atveju, kai balsas yra silpnai girdimas, bet jį galima užfiksuoti ir pasinaudoti to ir naudoti savo praktikoje.